gerai iš vakaro viską palikti. Saulė kyla, kava kaista. O mes eisim pasitikti rytą. Sveiki gyvi. 12 diena. Tai pradedam dieną nuo kavos. Juokauju. Taip, alkohol free. Na, bet ką, paimsim reikalų, prisidėsi prie rytinio pasibuvimo. Nu, kol dar sesijos neprasidėjo, tai mes šausim, reikia tą su kardu, žinai, ir nušaut. Nu, ir šiek tiek saldumo. Tai vat toks tas antradienis, 12 diena. Antradienis per brūkšnelį, pirmadienis, 12 diena. Važiuojam į dieną. Esu labai ganėtinai seniai atidarinėję šitą reikalą. Ir ganėtinai šiandien, žinau, įdomiai, ryte buvo 8 valandą jau šampano pirkti. Turbūt tu irgi. Tai parduotuvė ką tik atsidarė. Pirmas pirkėjas prie šitos kasos su šampano buteliu pasižiūrėjo, tas į mane. Sakau, sveiki. Jisai sako, sveiki. Ir paskui pamatė, kad alkohol. Kai žin šaut? Ne, negaliu šaut, žinau. Biški šuoju. Nu tai vat. Gal dar biškai mes čia taip per anksti, nes reikėtų kokį užsidėti ženkliuką PCC. Ai ne, Vytas uždėjo ženkliuką PCC. Arba keitimasis iš ACC į PCC. Nu tai ką? Į sveikatą. Kažkoks pokytis įvyksta. Labai inertinga, sudėtinga laiko planavimo atžvilgių diena. Aš dabar dar taip pusę akies stebiu, žiūriu Narrative Coaching seminarą, webinarą su Davidu Dreiku. Daug ką iš jo mokausi ir kai kuriuos dalykus, ką iš jo išmokstu, žinau, kad gali pastebėti mano klientai, nesvarbu ar individualių sesijų ar grupinių sesijų, bet tai yra super reikalas išmokti, pramokti, susipažinti ir pagauti save, kur darau kai kuriuos ne tuos dalykus. Truputėlį pavėlau į čia, bet dabar jau turiu skubėti pasimti vaikus iš darželio, iš mokyklos ir nepamiršk, kad šiandien yra diena, kuomet lygiai taip pat reikia eiti pasivaikščioti. Tai aš dabar taip nusistatęs savo laikmatį, tai yra žingsnematį. Pusę praktiškai esu suvaikščiojęs iš 11 000 žingsnių, tai kitą pusę reikia šiandien padaryti su šeimyna. Eisim pasivaikščioti, oras gražus, geras. Šiandien ką noriu įsivardinti dalykus, kurie buvo labai faini. Tai jau, kaip minėjau, tas didelis rašas, skubėjimas, bėgimas, bet su suvokimu, kada ir kur reikia sustoti. Tai štai ko noriu pasididžiuoti. Čia matosi, gal kai kas ir matė mano Instagrame. Tai yra vieta, kur aš atsisėdu ramiai ir pabūnu. Kažkada parodysiu, kai visas tas procesas vyksta. 15 minučių labai nuramina protą. Meditacinis zen meditacinis kilimėlis su pagalvėlė, tas labai yra faina. Dalykai, kurie dar įvyko šiandien, tai įvyko ir pora coachingo sesijų su mano klientais, individualių sesijų, kur gerų minčių, gerų pasiskraidimų minčių pavidalų. Ir lygiai taip pat 2 verslo susitikimai, 2 biznis susitikimai. Mano verslas yra, kadangi mokymų organizavimas ir vedimas, tai su 2 kompanijom šnekėjom apie jų poreikius, įsiaiškinimą, ko reikia, kuo aš galiu būti naudingas. Ir džiugu, kad tie metai, daugiau negu 10 metų darbo, domėjimosi, buvimo tame savo hobyje, kur smagu atpažinti, smalsu, suprasti, kaip organizacijos augo, kaip svarbi lyderystė, kaip svarbus kiekvieno žmonių įdirbis ir indėlis į visos organizacijos didelį rezultatą pradeda duoti vaisius. Arba aš juos galbūt labiau galiu įvardinti, kad jau moku priimti ir pasakyti, kad bus tas ir tas, jeigu padarysim tą ir tą. Tai šitie dalykai šiandien man daug davė įžvalgų ir paskutinis pokalbis su bičiuliu sudėliau galus. Kiekvieną kartą išbūti turint savo stuburą. Nes kai savo stuburo neturi ir tu nori, kad pasaulyje būtų tik tai gražūs dalykai, tai gražūs dalykai
sąskaitų neapmokės. Tam reikia pasiryžti ir varyti toliau. Tai tiek šiandieną įžvalgų, kaip ir sakiau, skubu, varau, susirinkti vaikus ir pasivaikščioti. Susitiksim 13 dienoje. Labai iš ankstyvo ryto, todėl kad Davido Dreiko webinarą norėsiu dar persižiūrėti iš ryto, kuomet tiesiog nėra jokios skubesio. Tai iki malonaus ir iki greito. Gali, kiek mes čia žingsnių suvaikščiojom šiandien? 8,097. Tai iki 10 000 netraukiama, ne? Nieko, rytoj tada pasistengsim, taip? Gerai. Nu tai va, nesigavo pilnai, bet beveik.